Kągi, sveiki visi, su jumis sveikinasi BioGBQR ir šiandien mes važiuosime į apleistą namą. Taigi, gerų žiūrėjimų jums. Daugtas valangas, kaip patekti. Jau čia manysim per čia arba kažkur kitur, gal kažką ras. Šiaip pakankamai didelis yra namas. Nuo garažą. Čia dar viena mašina. Pakankamai sena. Kaip? Nu, dar lietuviški va numeriai. Aišku, nebėlėm kokio senumo. Šiaip galim pamanyti, kad atsidaryt duris, gal atsidaryt. Jeigu ten nieko jauraus nėra. Oi, blen, net neatsidaro. Apaugusi visą mašiną. Blen, kiek čia daug šakų. Ką matot gerą? Mhm. Aš tau čia pareikus salė. Čia tu šakų. Pagrindinės lapasą, tai jis yra. Nu ką, lendam į vidų. Jis, kaip čia mums seksis. Žalūnas, nu. Tokas, toks jau kol būtų apdegusios. Kvapas geras. Kvapas nebūtas. Na jau. Tiek momentalį iš karto. Spintelį pilno. Gerai, vyru, žiūrėti, tai gerai. Reikėjo pasiimti pakrovėją. Pilna. Va, ant veidrodžio prašyta Satan. 666. Čia tos duris, kur pirmai bandėm patekti, bet nelabai išėjo mu. Jesus Christ. Dar vienas. Kas? Satan. Shit. Ir penis. Ok. Ir dar laikrodis. Kuris fal. Toks ambogas ar lūdų palaikyti? Hmm. Kas man kipas? Reda, pasidražyti vienoj. Lūdų džiai matau. Gerai. Vienam toliau pažiūrė. Žiūrė, tikrai trūkia, kol atsitikinamas. Pavyzdžiui, jie. Čia valiambo kažkokias. Virtuvėlė va, išlikus yra. Su kava kažkokia. Pėlis va. Lėkštučių nemažai. Gaila, kad guminis. Kėdainių rajonas Nevėžio TGI. Ką reiškia Nevėžio TGI? Nežinau, pažiūrėk prieš 9. Norime dalį pafilmuoti. Nu, parodė. Ką čia turėjo? Nevėjo. Tiek atodinis. Mhm. Žiūrėk, je. Gyvybą, jeigu mužį sutiksiu. Stuploj. Ne, tai nebus šitą. Čia irgi kažkokia vaprėska neišlikė. Žiūrėk, gata. Savyginai. Mūsų nepadurs. Termometras. Nu, jeigu labai smarkiai pažadą nenervuoti, tai gal jau nepadursiu. Artūrai. 10B. Čia palinkėjimai kažkokie? Ne. Čia šunys, iš tikrųjų. Artūrai, čia nuėjai metais. Ar tada čia dantuo? Čia kiek daug pilėsio. Užbūs skystis. Slainikai va. Pilėti visokios sugenės, kurios jau visi taškai. Žiūrėk, kur šiandien gimtadienį, jie. Aika. Aišku, nereikia. Ką jau daug? Sėdėkiam vartu. Sveikiu, diena. Eriku, tau gitaris buvo, jim daugų. Gerai, judam toliau. Čia pažiūrėk, kad žaukų čia. Sustodai. Dar kokiam 6 metų laikų galim pridėkti tiek. Kas čia? Va, tas skystis. Tik neaišku, kas čia. Tai gal tu nenes, nežinia, kokia paskirtis yra. Gal po to nusinuodis. Vyks, tu dabis koks. Vyks, visi nekiam tik vieną lūčių. Ką? Ką radai? Čia nuotraukas? Turbūt... Žinot ką? Sugalvojau? Ja. Pabandyk atsuk čiaukais, dar neblogai atrodo. Jeigu ten toks vanduo, tai aš perku šį pakatą.
Deja, bet ne. Tokia termometra reikia nesidaužyti. Neveikia. Tas vanduo. Čia va, šeimininkų turbūt nuotraukos yra. Žinau, matosi, nesimato jau. Ar įdomu, kažkokiu? Ja. Ja, čia būtų rūkinsinti. Oi, tu pažiūrėk, kad kas perimtas. Kas perimtas. Čia va. Buvo ne kažkokia buvusi. Kažko. Šaunės subėk, nieko gero nelikė, nes visur pelėsis yra. Dar pas čiaupas toksai neblogai išlikęs yra. Skutimas va, piliukas, dantų pasta. Šis yra aišku tas satanistinis veidrodis. Ai, nebėra lūdų žibučio reklaminės kamerį. Ne. Kito tušošis. O, blemba, koks kambariukas. Kas senai? Čia kaip biblioteka kokia išlikusi yra. Pilno va knygų matosi. Pažiūrėkit. Kiek kartų nevalgyti? Padėka ūkininkui. Richardui Petrusevičiui. Viskas aišku, kad sėkmingą bendradarbiavimą. Mhm. Čia va. Už kokią nuotraukėlę matosi dar kažką. O, ūkininkai gal nebūtų gyventi. Mhm. Pažiūrėkit, čia gyvų. Matėjai? Koks telefonas išlikęs. Aišku, Lietuvos žemės ūkio akademija ir čia va visi yra tie buvę moksleiviai. Nu, tarsi ne šito namo. Zootechniko žinynas. Agronomo žinynas. Nu, matos, kaip pročias. Aš supratau, kad čia gyveno. Žemės ūkio informacija. Pročias, čia gyveno šeima, čia jūsų mus. Mano mamos metrusiai. Šitas, čia jie gyveno. Padaujaučiu senu, kad čia buvo. Su nebereikia namo jaučiu. Jis krasė, pažiūrėk, kokia žvakidė. Jeigu paliko su visom nuliovom knygom. Ir netgi atvirukais kalėdinys. Net nuotraukas visas paliko. Pasižiūrėk. Tai aišku, čia jau viskas išvarstyta. Tegul kalėdų žvaigždėnė paliauja. 2-3 metų atvirukas Kaunas Evaldas su... Įskaitau panus vardą. Čia tikrai viskas gerai, labai įsilaikė yra. 2-4 atvirukas. Patavėsi. Vienu visokio mano trukėlį. Žinau, matos jam ar ne, nesimato. Žiūrėk, por agro dabar veikiančios bendrovės yra atvirukas ir sveikiančios kalėdų mūkininkų. Mhm. Pilna visokių stikliukų yra. Tai atsargi nesuspiausti, kad... Ne, o čia gera tikrai biblioteka. Nori albumo? Tai ta prasme albumo? Opa, opa. Ką radai? O, štai tu namas turbe. Pasižiūrėk tenai, koks su mediniu rėmu. Lietuva, čia žemės ūkio akademija, gal čia panašiai. Čia studijavimo laikų garantuoju. 69. Galinkija. Patik tą nuotrauką, gal ten. Ne vieni mes čia buvome. Pasižiūrėjom, ne? Tikėjaus butelį rast. Nu jo, nes dažniausiai tose sekcijose būna. Bandyta lūpti, bet nedaryta. Gal tik to paliksiu nelūpęs. Čia irgi, visokiai. Man ta šylė patinka. Ne. Gerai, einam į kitą kambarį jau čia bandyt. Eik tu čia žinai ką? Nu. Galima atvaryti šias naujus naudovas, spalvotas. Ne. Tai paskaityti rasim ką apšylė. Jau patrausim. Čia. Tualetas va. Vaisi laikės neblogai. Irgi pakankamai. Dar su tualetiniaus popieriaus rulonu. Kas nutiko? Futbol. Ką radai? Ką? Skustukos kutimas iš žemė, reikės pirkti. Nu liovi išėjai. Stop būdu, netgi visi penki. Nu jau būna tokia atveju, kai galima rasti. Einam toliau pažiūrėti, kas yra, kad nebūtų ilgai. Čia va, patekome į kitą kambarį. Toletas, stop būdu, naujas. Televizorius va matosi. Nu čia va, toks senovinis. Šilelis. Dar vienas televizorius su lempa. Stop, aš išlikę va senolių drabužiai. Tenai va visą spintą. Ten tik ten kalendorius. Opa,
Tokių ir neberasi seniai. Ne. Gerai, einam toliau. Ką, įdės? O kaip įsigandau? Nežinau, einam į rūsį, ar einam į... Reikia lipti aukšinį, bet aš bijau tokiais laiptis lipti. Palita, ką aš turi lipti, metalas. Aš kaip visi labai tie laiptų yra. Žiūrėsim, ką čia toliau. Dar ir trečias aukštas. Stiklas, kaip aš žiūrėjosi. Tik stiklas. Viskas išdaužyta, čia praėjimo nėra. Nėra praėjimo, tikrai? Net, vieną. Pilnų stiklų. Dar vienas atoletas ant aukšto. Čia šitame kambaryje. Yra praėjimas, jeigu tik pastumti į duris biškį. Tu pačiam stogas, bet tu silipsi. Tai va, dar vienas išlikęs televizorius neblogos. Būklės. Skrintas iš aišku, pabalo. Tu kur mėgodavo. Tai, eik atišę. Ką tu matyti? Tiesiog kambarys su teliku. Pažiūrėk, čia galima ir panelį. Ką? Čia galima ir su panelį. Vau. Tai tėvų kambarys buvo. Na jo, lauo tai tikrai neblogo didumo. Aš įspirčiau, kad čia ir mano kambarys būtų. Ne, geriau už to būtų atrodo. Jau kažkas jiem kupis pėlodė. Už mano būtų negeriau, bet pana atsilės negėda, kad jau kur supirkyčiau. Veidrodė savo. Skaičiavimo mašinėlė kokia išlipė. Ampučia. O kas daugiau? Aš manau... Kažkai apie ekraną visi mato skaičiavimo mašinėlį. Ar sekėtumės? Ne, nežinau. Nu, gerai. Tuščia, eina. Kal, dvytėžė, nu čia supnuoju, gali nekot praėjęsiu. Ne. Jeigu čia gyvenčiau ir manis kartais pana nepriimti, ką tad žinočiau praėjau. Čia turbūt. Visą kalką. Į palėtą, naisim. Ką kaip hatą? Norėčiau sėti kalką. Jo, čia bus į palėpę. Aišku, čia buvo inga lėpti, kai... Į laukas tiesiog yra išėjimas. Ant stogo. Bet čia labai pavojinga lipti. Sipai pavojinga? Jo, čia vos laikas, žinai. Grindis kaimūnas atrodo. Nežinau, ar verta. Tai pamanau, manos dažiai sėdėti per savo balkoną. Na, pamanau. Ten balkonas nebuvo ant stogo? Ten turbūt ir balkonas pusė. Ten žiūrį fainai balkoną. Man? Na, ok. Aš eisiu iš šitą šūrį. Kažtėjau, man tai patiko. Dantuota, gerai. Aišku, čia vos laikosi, bet... Čia iš kartų lauką išėsiu, žinu. Kainam dabar dar į Rusiją atrėšę. Pasimė yra įdomu. Savanaučiška, bet įsinga. Šiaurį didelis radiatorius kažkoks kaip kabulėlis. Tikrai kad kažkoks visupinė galimina. Nu, labuotė. Drabužiai išlikė. Čia dar Rusijas yra kažko. Čia esu dalys pasiūrė Rusijas. Čia vadinės Rusijas atrėkė Rusijas. O, čia kažkokie varikliai. Dobėvo matosi. Čia garažas. Nu, tai jo, garažas. Mes yra dobėvo. Vieni numeriai. Žiūrėk, kai tau grežė, galim čia turkyti. Aišku, galima. O, žiūrėk, žiūrėk numeriai. Jo, matosi numeriai. Pažiūrėk, kokio... Žiūrėk, aliuminis. Pažiūrėk, kiek tepulo. Jums tą atrodo, kaip grežė. Antena, va, kokios padangos. Ne, pažiūrėk, čia vien, čia aliuminis, ten varinis, čia tikrai, karon, čia bus ne, tikrai nežaižinė. Tai aišku. Tai šis lagaminas. Guoliu kiek. Ką? Guoliu kiek. Džiogas padangos.
traktorius? Traktorius. Čia ūkininkas. Ir dar čia žemyn galima įti. Skaitliukai. Traktorius niekas nesuka. Žinai, daugiai nesakyti. Šiaip. Nieko šunis. Gali būt, kad elektro gal veikia. Žiūrėk, čia basienas, kad buvas. Koks skirtumas jau? Nu, tai sko basienas? Nu, tai daro visokias plytos nesudėtos ir visokios dalys. Mini durelės. Tenai jau nieko nėra praėjimo. Tai net nedėlysiu aš tenai. Laidai. Ateina kažkoks laidai. Žiūrėk, eidai dar benzis. Ten jaučiu sisalių tas buteliukas. Ten nėra praėjimo, ten tiesiog skylė. Jau kažkas plytų nardė yra. Arba čia gal jį bandys renovuoti kažkada. Gesintuvas, va. Jau, ką tu iškyti? Dabužiai. Dabak. Kažia. Ai, čia jaučiu tos visos apšildinimo sistemo, kur visą tą namą šildą. Kažkas panašus bus. Bet pakankamai didelis iš tikrųjų ir daug rusių. Pasižiūrėk, tai rusys kokia didelė. Pravda. Čia labai išlikiai yra. Dabužiai. Bet tu netol būt iškyti. Ką jau radot? Pažiūrėjau, įdomu, bet šiką. Čia grinai bus baseinė. Jis jau tenai tas kinė. Paskirtis, kai baseinė, tu tas... Kopetėlės. Tam bačiuką bus vandens. Ką jau išėnam iš pačio pastato, kaip ir viską realiai apėjom. Taigi šiandien mūsų, kaip ir baigėsi visas tas eksploras. Taigi, nepamirškite... Baigėsi, bet sugalvosi kažkaip tai turą. Nepamirškite like, subscribe ir share. Taigi, ačiū visiems.